Nu vakar pasidariau bombinę fotkytę su legenda. Kosmosėlis. Eina savo. Su Radzevičiu, tu prasme, pasikvietė mane. Į LRT radiją, tai pašnekėjom apie mano keliones ir šiaip, ir apie Atlantą. Tai dabar bus ta visa laida per radiją. Pasaulio puodai 25 dieną, jei neklystu, sekmadienis. Kitais metais Lietuva minės 90-asias Lakūnų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno skrydžio metinės. Šią sukaktį ypatingai ruošiasi paminėti keliautojas Aurimas Valujavičius. Jis ketina irklinę valtimi perplaukti Atlanto vandenyną. Diplomuotas architektas, Europos Shotokan karate čempionas ir profesionalus keliautojas intensyviai ruošiasi 8500 km išbandymui ir kovai su stichijomis. Apie tai laidoje Pasaulio puodai sekmadienį 10:05 per Lietuvos radiją. Tai šitą fotkytę man epic. Tai prasme, turbūt turiu dvi svarbiausias fotkės. Su Čekuoliu turiu ir dabar su Radzevičium turiu. Nors aš turiu su Radzevičium fotkę iš seniau, dar mokyklos laikais, tuo metu buvo sporto departamente apdovanojimai už Shotokan karate nuopelnus iš varžybų. Tai aš ten buvau kažkas tarp 10 ir 12 klasės ir tuo metu Radzevičius vedė tą visą pristatymą, buvo žodžiu renginio vedėjas. Tai va, tuo metu nusifotkinau ir dabar nusifotkinau. Tik šį kartą gavau iš jo paties kvietimą atvykti ir pasikalbėti apie keliones. Tai buvo kosmosėlis. Ir dar tas kosmosas, kaip po viso pokalbio sakau, aš noriu su jumis nusifotkinti. Sako, jo, ir aš noriu. Ir toksai žiauri geras. Tai va, visai buvo smagi vakar dienelė. Čia vakar gavau irgi dovanėlių. Iš Narvesen, jo, atsiuntė man 10 kg, bent tai prašo, kažkur, 10 kilų. Batonėlių, džiavintų vaisių, tai labai ačiū iš tiesų, visko čia manęs yra, daug ir skanaus, tai su broliu valgysim, kaposim, ir žinoma, per reklamą. Šitas 10 kilų kaip su jais, manau. Ir prireiks man tų batonėlių, nes dabar yra planas dėl Baltijos jūros. Jau kaip ir minėjau, kad plauksiu treniruotis tenais. Žinoma, yra ruduo, tai visiems, kurie buvę prie jūros rudenį ar visi buriuotojai, žino, su kiekviena diena tenais oras vis prastėja. Mano kamera krenta. Tai pasibendravau tikrai su ekspertais ir su žmonėm, kurie šiaip prie jūros gyvena, tai Klaipėda kaip ir atkrenta, labai tolimas uostas iš tiesų, ta prasme ilgas uostas, prisidavinėt pasieniečiams ir panašiai, plus, kaip ir sakau, laivyba tie gali tekt laukti ir tokie va reikalai yra, plus vartai labai pavojingi, tiek išplaukiant, tiek įplaukiant, nu žodžiu, tikrai beveik visi nerekomendavo Klaipėdos uosto. Okei, tada buvo Šventoji. Dar daug kas rekomendavo iš tų įsileidimų į pačią jūrą. Bet man šitas variantas netinka, nes visų pirma, aš su plunksna, tai reikia pakankamai giliai važiuoti, tarkim, kad ir įvažiuočiau su priekaba į tą jūrą ir įsileisčiau ir tada prasidėtų treniruoti, tai vėl, ta prasme, turi ant kranto laukti kažkas, po viso vėl grįžtant į, ta prasme, ant ralo, vėl žiūrėti oro sąlygas, jeigu suprastėjai, tai tu negali taip išplaukti paprastai. Ta prasme, yra žymiai komplikuota ir man reikia kažkokios bazės, kur aš galiu saugiai įsileisti ir tada jau plaukiu pro vartus. Tai tokie tiesiogniai įsileidimai per paplūdimius ar kažkokius privažiavimus man iš karto atkrenta. Nes tada atvažiuoji, jeigu blogos oro sąlygos ir negali įsileisti, tu lauki. Tai, žodžiu, tada pradėjom žiūrėti Šventąją, kaip ir atrodė viskas nice, bet gylis yra netinkamas. Pradžiai kaip ir Šventojo gylio užtenka, bet tik išplaukus į jūrą, pro molą, tada labai daug bangos suneša smėlį ir sakė, tenais gylis iki kelių, tu gali perbristi. Tiesiog perbristi, tiesiog ne to žodžio prasme, ne metafora. Tai perbristi vadinasi, ten gylis koks kemciam, ir tu turi tik toj vietoj kažkokiu pataikyti. Kas irgi atkrenta nesulaužysiu plunksną. Mano plunksna nėra paprastai išėmama ir įdedama, tenais yra reikalų priveržti ir atsukti ir panašiai.
Tai vairą sulaužius tikrai nebūtų man nieko gero. Tai irgi šitas reikalas atkrito. Nes jeigu gal tu ir išplaukstum atsargiai, atsargiai nekabindamas, bet jeigu atgal kažkokia stipresnė banga ar dar kažkas gali mane užmesti ir panašiai. Tai tokie kaip ir uostai atkrenta ir tada liko Latvija. Tai turbūt keliausiu į Latviją. Daug kas visokiausių uostelių siūlė ir į šiaurę, ir Rygos įlanką, kas yra, aišku, truputį saugiau, bet turbūt lėksiu į Pavilostą. Toks yra nedidelis miestelis su uostu. Uostas nėra didelis ir patogus. Tai va, ir ten, žodžiu, čia tas nusileidimas idealus, išplaukimas ten idealus. Va, ir čia parkuotis, jeigu vandenyje, mėnesį kainuoja 100 €. Tai čia sako, vietoj susitarsim, jeigu reiktų čia palikti per naktį tą valtį, vietoj susitarsim, kiek čia gali kainuoti. Bet jis toks fainas vyrukas ten, tai manau, kad, žinai, būtų tikrai su gera nuolaida. Nu ir va, čia išplaukia puikiausiai. Tai sakė, čia nais, srovė pati yra mažesnė. Tai vadinasi, kai jau man reikės aplauknėti atgal į uostą, bus lengviau plaukti. Ir, ta prasme, saugesnės sąlygos. Pločio pakankamai užtenka to uosto, ta prasme, vartų plotis. Ir sakė, visai fainai, tenais pats tas klubelis, yra kempingėlis, tai dabar labai ačiū Dainiui, nes Dainius buvo realiai vakar fiziškai nuvykęs į tą uostą, viską apžiūrėjo, viską išsiaiškino. Tai kainos kaip ir adekvačios, dirba iki spalio pirmos. Tai planas yra kitos savaitės viduryje, aš manau, tenais ir lėkti. Dar 14 dieną turiu pokalbį ambasadoj Vilniui dėl vizos. Ir tada po to pokalbio šaunu tiesiai į Pavilostą. Pavilostas. Tai ten iki spalio, manau, bazuosius, gyvensiu valtyje, maisto užsikrausiu, taip pat yra šalia parduotuvėlių, tai galiu kažko ir užsipirkti, viskas su tuo mokiai. Ir tiesiog seksiu oro sąlygas, kad, nu, kaip sako... Labai skambina. Klausau. Sveiki, Aurimai. Taip, sveiki. Aurimas skambina iš įdomybę agentūros Vilnius. Taip. Žodžiu, partneriai. Tai va, planas keliauti Pavilostą, kempingėlis yra ir jo, tai tokie planai. Dabar kas liečia aprangą. Atlantė bus šilčiau, paskui labai karšta bus, pradžiai gal dar vėsoka, ta prasme toksai va oras. Pradžiai Atlantė gal bus, čičiut gal šilčiau nuo Gibraltaro, bet va dabar Baltijoje tai bus, nu, ta prasme, ta banga tokia aukšta, daužanti, trumpa, tai galvoju kažkokiu waterproofiniu gerų rūbų, tai nežinau, ką pavyks rasti. Gal kažkas turi Helly Hansen'o visą full setą, kas žino, visas viršus, su maske, kelnes, batai. Tai jeigu iš kažko būtų įmanoma įsinuomoti, ar kažkas galėtų paskolinti, tai turbūt paimčiau šitam laikotarpiu į Baltijos jūrą, nes vis tiek ten bangos mane daužys, o dabar tokio greitai full seto visiškai waterproofinio aš nelabai turiu. Aš turiu tų rūbų, tipo, atsparių lietui, vandeniui, bet ne tokių, kad pilnai gavus gurkšnį ir likti sausam, nes faktas, kad Baltija tikrai pakočios mane, nes iš tiesų tas planas ir yra, kad ištestuoti ir vandens gėlinimo aparatą, ir parašiutinį inkarą ištestuoti, ir šiaip pasižiūrėti savo tą psichologiją tarp bangų, kaip sakoma, būt pakočiotom. Tai va toks ir yra planas iki spalio. Būt pakočiotam ir žiūrėti viskas kaip sekasi. Paskui vis tiek grįšiu aš į Kauno Marias, nes aš manau, Kauno Marias yra efektyvesnis treniravimasis. Nes prieš bangas, tai taip, tu gali tenais svirduliuot, varyti, kiek gali ir panašiai. Žodžiu, kovoti prieš jas, nors ką tu ten prikovosi. Bet kalbant apie savo rezultatų sėkimą ir panašiai, tu vis tiek save geriau gali stebėti ant ramaus vandens, žiūrėti, koks to tempas, kur gali save paspaust, padaryti intervalus ir panašiai. O jūra, sakykime, tas ištestavimas, taip ir įrangos, psichologijos ištestavimas, toksai palėtimas tos realybės, bet kaip treniravimo sąlygos, tai nemanau, kad tai yra, ta prasme, geras. Tai
testui labai gut, kelias savaitės ten pabūti, bet už damušių treniravimosi Kauno Mariose. Tai va, jeigu kažką dar turite dėl aprangos, tai galite parašyti man, nes tikrai pagelbėtumėt. Dabar šią minutę aš to neturiu. Gal kažką rasiu čia dar iš savo partnerių. Padariau intervalus, bet šitie trumpi buvo. Dabar dar 2 valandos ir klaimas ir viskas. Bus diena užbaigta. Panašu, kad debesėlė artėja. Buvo vėjas, dabar vėl ramu, bet dabar matau, toj bus vėl vėjas. Jo, gražus vakarėlis, bet va, ateina juoduliukas,
Tai turbūt pils lietutis, arba užkils vėjas. Arba abudu. Plazdenam. Vardai pildosi. Tokį turiu Manforto, ar kaip jis atinais vadinasi jo. Manfrotto šitą quick release, tai žiauri patogus. Užsifiksuoja kamerytė. Gerai laiko. Šiandien nelabai ką turiu daug parodyti, kai reikia irkluoti ir pakankamai monotonija. Aišku, Atlantė bus kitokia monotonija. Tai čia prieš Atlantą, čia tai action, nors iš kitos pusės ten bangos viską biškiai kitokia stresnė būsena. Arba tik šiai atsipalaiduosiu. Gerai, duodu gazo, plaukiu tenais link autostrados tilto. Čiučiut matosi, kaip mašinas važinėja. Ir tada atgal. Iki uostelio. Aš kai pradedu filmuoti, kažkaip naktis ateina. Gerai, grįžom į mano valtelę. Biški krapščiausi prie valties. Vatinais kabinoj. Todėjau tinkliukus. Čia susikabinau tinkliukus. Dabar taip. Autopilotas. Įjungiam autopilotą. Tai va, kas liečia saugumą? Gavau klausimų, ar mane matys laivai, ar aš matysiu laivus, kaip visas tas susisiekimas su aplinkiniais laivais ir panašiai, kaip tai vyksta ir kiek tai yra saugu, kiek tai yra nesaugu. Tai taip, faktas, kad kelionės pradžioje, kai išplaukinės iš Gibraltaro, tai bus daug reikalų iš tiesų. Bus daug laivybos, nes ta visa magistralė eina iš Amerikos į Europą, būtent dažniausiai į Gibraltarą, nu arba kažkur aukščiau. Tai žodžiu, bus tokiam biški mėsmalė, bet aš turiu AISą. Pas mane AISas Vesper Marine, tai AISas yra, jeigu taip lietuviškai, automatinio atpažinimo sistema, kuri rodo tavo lokaciją, kur tu esi ant ploterio, kitam laivui ir tu matai, kas yra aplinkui tave. Tai faktas, tu matai tik tuos laivus, tas jachtas, kurios turi irgi AIS automatinio atpažinimo sistemą. Jų ir visokių yra Garminai ir panašiai, pas mane Vesper Marinas, turbūt ir retesnis brandas, bet principas tas pats. Yra antena, yra MMSI numeris, kuris buvo anksčiau Argo. Tai buvęs valtis pavadinimas ir MMSI numeris jos va čia naičiu buvo parašytas. Jisai susiprogramuoja ir įsiveda į šitą reikalą ir taip pat jį veičia fradiją. Bet ne viską galima rankai vesti, kartais tenka vežti ir kad pati įmonė suprogramuotų, kas ir buvo su Raymarinu, tas pats brandas Raymarinas. Pas man yra VHF-o radijas, kuris turi tą kodą, bet kadangi čia angliškas, aš jį gavau lietuvišką, nes ta prasme prisiregistravau valtį, gavau leidimą radio, kaip jis vadinas, leidimas naudoti radio ryšį laive, tai gauni savo MMSI kodą, šaukinį, kuris ir įsirašo iš tos prietaisus. Tai šitą buvo galima rankai rašyti, tai viskas ok, tas dabar kol kas dar yra neklystų Lenkijoje, dabar turėtų jį man atsiųsti.
Ir kitas laivas plaukdamas mato mane. Jis manęs fiziškai turbūt nematys, net jeigu ir bus per porą kilometrų nuo manęs didelis laivas, bet jisai matys ant savo ploterio, kur aš esu, jisai matys mano judėjimo greitį, jisai matys mano koordinatės, mano valties duomenis ir panašiai. Ir tas visas persiduoda, tas MMSI numeris yra kaip toksai valties asmens kodas. Na ir jisai jau matydamas kažkas, kad ploterį čia nais bliksi, jisai galės su manim susisiekti, tai aš čia pasikelsiu raciją. Ir bandysiu susisiekti su šito ateinančiu konteineriniu laivu, burlaiviu, bet kuo. Aišku, kadangi mano antena nėra labai aukštai, nes neįmanoma, kad būtų labai aukštai, pati valtis yra žema, tai mano susisiekimo laukas, sakykime, yra mano matymo laukas. Tai kuo aš aukščiau esu, tuo geriau, tai turiu ir šitą radiją, ir turiu kobrą. Kobra! Ta pati VHF radija, aš kursus pasibaigiau praeitais metais prieš Indoneziją VHF'o. Tai šitą racielę labai patogu, kai tu ir kluoji ir neturi galimybę šiandien būti vidu ir bendrauti su laivu, tai tu gali ir kluodamas būtent su šita racija šnekėti. Vienintelis skirtumas tarp šitos racijos ir šitos, kad čia jie neįsirašo MMSI numeris, vadinasi pagalbos kažkokio emergency atveju tu negali spausti distress mygtuko, kuris siunčia jau pagalbos signalą į tavo matymo lauką maksimaliai, kiek galima. Jis visą gali atiduoda, visą energiją siurbia jau už tavo akumuliatorių ir tada siunčia pagalbos signalą, tas distress mygtukas. Tai jis jau tik tais emergency atveju. Tai tiek apie matymo lauką. Tas tačas toksai, sakykime, biški gal senokas, nelabai patogus, bet prietaisas šitas turi ir savo appsą. Tai tu viską patogiai visai gali valdyti ir matyti per telefoną. Tai visai good. Telefonai va. Čia laivo pavadinimas. Tai vienintelis kol kas laivelis, kuris turi savo MMSI numerį ir savo AISA sistemą, nes, nu, principe, Kauno Mariose šitas dalykas nėra būtinas. Nu ir va, čia matosi klasė B katerio, ar kažkas 9 metrai, tai gal bus jachta. 9-3, koordinatės, klasė, tipas, MMSI numeris ir kiti dalykai. Nu panašu, kad jisai neįdo, prišvartuotas, tai nieko kito ir daugiau neparodyta. Tai jisai taip pat mato ir mane. Nu tai va, kas liečia komunikaciją su aplinkiniais laivais ir panašiai, tai kaip ir sakiau, radijas, VHF'as, Reimarinas ir mano Kobra. Čia yra GPS'as, principe, nelabai kom jis naudojamas, tai Jasminas sakė, beveik jo ir nenaudojo, jis tiesiog kad koordinatės rodo, bet tą patį galima įsitraukti iš AISO, galima įsitraukti iš savo telefono, tai žodžiu, prietaisas, kuris labiau tiesiog siurbia bateriją. Čia autopilotas, tu nusistatai kursą ir tada koja vaikšto ir sukioja tavo plunksną nustačius kursą. Tai toks yra valdymas, jeigu tu nenori valdyti su savo pėda ir šnireliais, tai gali tą daryti su autopilotu. Bet reikia atsiminti, kad jisai irgi siurbia bateriją. Tai va. Šitas dalykas. Dabar kas liečia susisiekimą su ne tik aplink tai, ką tu matai, bet ir su žemynu, tai aš turėsiu Garminą. Tai Garminas Mini InReach ir turiu, kaip tenais, tą brangiausią planą, kuris gaunasi mėnesį apie 60 eurų. Expedition, jei neklystu, Expedition planas. Tai tu turi neribotą trekinimo reikalą, turi neribotas žinutės į bet kurį pasaulio numerį arba bet kurį emailą. Ir dar ten yra bonusų. Tai principe, per jį susijungia su telefonu, per bluetooth'ą, aš galiu bet kam parašyti, bet kada. Tai tokia bus mano paprastoji komunikacija su, sakykime, artimais draugais, šeima ir panašiai. Taip pat turėsiu palydovinį internetą, kaip jau minėjau, praeitame vloge, tenais buvo daugiau per radio ryšį, tai galite pasižiūrėti ten, tai žodžiu, internetas bus.
Ir turbūt tie, kas liečia tą komunikaciją ir tokį bendravimą, paskui eina sauga gelbimosi valtis. Gelbėjimosi valtis yra po šitų kilimėlių, štai vainai. Turbūt esate matę, jei negyvai, tai bent filmuose. Patraukiu už virvutės ir jinai išsiskleidžia. Sveria iš tiesų visai nemažai, nes jinai yra skaitosi keturvietė. Ir jinai visą laiką turi būti ant denio, kad jeigu kažkas atsitinka ir valtis kesta, įvyksta sprogimas ir valtis išsipučia pati automatiškai, tai virvutė turi būti ir pririšta. Ir bum, tada jau planas yra gelbėtis. Tai va, yra, ta prasme, gelbėjimosi valtis jau pačiu blogiausiu momentu. Viduj dabar tenais anoj kabinoj yra mano gelbėjimosi liemenė automatinė. Dabar reikės dar jai pasižiūrėti, pasikeisti CO2 balionėlį, kad vyktų gerai išsprogimas ir išsiputimas. Šitas dalykas, bet vis tiek liemenė bus grab back, tai jeigu lietuviškai išverčiant, kaip čia, pagrėbimo krepšys, grėbk ir bėk, kažkas tokio. Žodžiu, evokavimas krepšys turbūt būtų lietuviškiausias pavadinimas, tai jame būna, kad ir ta pati gerimumas į lemenę, nes šiaip tai sirkluojama be lemenės, tiesiog su karabinais, nes ir nepatogu, ir nu, tu pats sėki sąlygas, jeigu sąlygos blogėja ir jau saugiai nesijauti, tai didėsi lemenį, bet karabinas bet kokį atveju visada būna. O šiaip tam grebek, tai būna jau tada ir raketos, ta prasme signalinės raketos, dūminės raketos, visi šitie sos dalykai ir jų atitinkamas kiekis. Radijas, paskui vandens tenais yra ir taip pat vandens atsarginis filtravimo įrenginys, kuris kompaktiškesnis. Nu, ir bet kas, ar dar tokie yra daviniai extra extra emergency, kurie yra labai labai kaloringi ir gali jų, ta prasme, su mažu kiekiu ilgai išgyventi. Tai žodžiu, toksai krepšiukas jau tam palikimui, kai palieki valtį. Tai jisai irgi visas susikaus ir jis visą laiką būna čia nais pas tavi viduj kabinoje. Tai tiek turbūt ir ta VHF radijas, nes radijas turbūt bus tavo vienintelis įsigelbėjimas. Tai iš tiesų, kai laikiausi radio kursus praeitais metais pas Valdemarą Vizbarą čia nais Kaune, tai nu, jis taip pasakė. Nes irgi būna tų klausimų, kokių kursų reikia, kad čia jūra išplaukti ir panašiai. Yra svarbiausias kursas. Tai būtent VHF radio kursai, kad tu mokėtum naudotis ir nepasimesti situaciją ir aiškiai save ir aiškiai nurodyti, kas įvyko ir visą tą pagalbą žinutę pasakyti per radiją. Nes jeigu tu nemoki naudotis raciją, tu gali pabaigti šustriausius kursus, tu gali, nežinau, pragyvent ant vandens, bet jeigu tu nemoki naudotis radio, tu nemoki išsikviesti pagalbos, tai nieks nenorės tavęs išleisti jūrą, nieks tavęs nenorės išleisti iš viso iš uosto. Nes tu esi galvos kausmas visiems, kaip tave gelbėti, kaip su tavim komunikuoti. Nes svarbiausias dalykas yra komunikacija. Jeigu tu to vandenyje, jūroje nemoki padaryti, nežinai kaip tą padaryti, net jeigu ir žinai, kaip daryti, bet tu nemoki susitvardyti, pasimeti situacijoje, ten kažkas prakiūro, čia lakstai bėgi kairiai dešinę ir tik po kažkiek laiko pradedi komunikuoti, irgi tas gali tau lemti, gali gyvybę, gali ne. Taip pat, va, kai skendo Estonija keltas, tai mes kaip tik per tuos kursus klausime, koks buvo radio bendravimas su krantu, tai žinojau, kad gal tenais tik po kelių, gal po 3 ar 5 minučių tik tais pradėjo sakyti meidėj, meidėj, meidėj. Tai vadinas 5 minutės, nebuvo jokio produktyvaus laiko, buvo tiesiog bendravimas, aiškinimas kažkokių problemų, bet nebuvo aiškaus kvietimo pagalbos. Kas galėjo lemti daug, ta prasme, sekundės yra svarbu. Ir tai va, aš tuos kursus susilaikiau, faktas dar reikės truputį pasikartoti visą informaciją. Bet čia labai svarbus dalykas. Ir epirbai.
Tai čia yra šita vieta. Čia yra epirbo vieta. Tai jis čia nais įsitvirtina, tas radio plūduras, kuriame irgi išnekėjau. Čia praeitam ar užpraeitam vloge. Tai radio plūduras yra toksai prietaisas, kuris irgi turi savo MMSI numerį. Tas MMSI numeris yra visose prietaise tas pats, tavo valties numeris. Ir jisai visur įsiprogramuoja. Tai paspaudus jį, eina signalas į palydovą, tada į žemyną. Ir žemynas gauna tą visą informaciją apie tavo lokaciją, tavo valties dydį. Ir žodžiu, tada jau eina kalba susisiekimu su tavimi. Žemynas susisiekia su artimiausiu objektu šalia tavęs, tai gali būti jachta, kaip ir sakau, konteinerinis laivas ar dar kažkas. Ir tada jau eina kalba apie jo susisiekimą su tavimi. Ta pati turi ir SOS šitas reikaliukas, bet taip ir bus, manau, rimčiau. O šios turiu du ir dar yra vienas PLB. PLB truputį mažesnis prietaisas, bet to pati funkcija. Tai žodžiu, jau kai dega šikna, bet čia mes kalbam apie gyvybę. Nekalbam apie kažkokį susižalojimą, sveikatus, nežinau, trikdžius, temperatūrą ar dar kažką. Čia kalba kaip visiškai eina kalba apie gyvybę. Apie skendimą, apie, matai, kad bus blogai. Tik apie tokias situacijas tu tą epirbą pajungi. Jisai veikia 48 valandas ir per tą laiką kaip ir turėtų su tavim susisiekti kažkas. Tai va, tiek iš tiesų turbūt žinių, kažką daugiau nepapasakosiu, bet plius minus yra taip. Nu, neveltu čia yra A kategorijos valtis, A kategorijos laivas, tai čia mažai kas, manau, aplinkui mane turi tą A kategoriją. Čia yra reikalų, yra informacijos, reikia mokėti naudotis. Na, bet gerai, kad iš tiesų daug jūreivių nori padėti, padeda, rašo, konsultuoja. Tai labai visiems ačiū, kurie kaip tik gali suteikia asmeninę patirtį iš savęs, nes tą aš galiu pritaikyti savo realybėje dabar, savo valtyje, savo būsimam plaukime, savo būsimose treniruotėse jūroje. Tai va, tai tiek žinių, ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat, kad sekat mane, tikrai malonu. Dabar po truputį daugėja vėl tų vardų, ta prasme, daugėja neskaupėsi, matau išrašuose, tai reikės už savaitės dviejų vėl padaryti papildymą ant senelės jūsų vardelių. Ir kaip sakiau, dėl to va, kostimo, hidreko, gal kažką turit ką rekomenduot, gal kažkur išsinuomoti galiu, tai tikrai labai būtų gerai. Nu, aš baigiu daužyti baterijas, 0,8 amperos siurbė, ta lemputė gale, tada autopilotas ir šita lemputė. Tai baigiu, geros vakaro ir darbingos ateinančios savaitės. Čiau.